Labas. Šiandiena yra pirmoji trečiadienio lauktuvių loterija, laimės rato sukimo, tokia kaip ir akimirka. Prenumeruoti naujienlaiškį verta dar ir dėl to, kad prenumeruojantis gauna dovanų. Tai dabar išsuksiu laimės ratą. Kadangi tai yra pirmasis, kviečiu registruotis. Šita tradicija bus kiekvieną savaitę, tad nedaug žodžiausių, sukam laimės ratą. Ir jeigu norėsi gauti dovanų ir tu, užsiprenumeruok savo naujienlaiškį myliusave.lt /tl arba tiesiog tinklalapyje yra apačioj, tinklalapio apačioj prenumeratos. Tiesiog ten yra paprasta forma, užpildysi savo elektroninio pašto adresą, būtų faina, kad ir vardą parašytum, nes kaip matai, dabar nesimato, specialiai yra užtamsinti, kad nesimatytų dėl tų duomenų apsaugos elektroninio pašto adresai, kurie dalyvauja toj pačioj loterijoje, tai yra žmonės, kurie registruoti. Jeigu bus vardas, tai bus netgi lengviau kreiptis. O kaip gauti reikės prizą, tai papasakosiu po išsukimo. Na ką, važiuojam. Ir kas laimės? Hei! Ir mes turim 10 numerį, o 10 numeris bus Ieva, bent jau matosi iš elektroninio laiško. Tad, sveikinu Ieva, tu laimėjai vieną iš smilkalų. Tai reiškia, čia yra dabar apie 10 skirtingų rūšių, tai turėsi progą pasirinkti, parašysiu laišką asmeninį ir galėsi išsirinkus pasakyti. O kaip atsijimt, tai atsiųsiu nuolaidos kodą myliu save krautuvėje, kur tau nekainuos nei pristatymas, nekainuos nei patys smilkalai. Čia tokia dovana iš platformos, nes mūsų tikslas yra burt bendruomenė, o mielos dovanėlės jos stiprina draugystę. Tai va, ir jeigu kartais tu norėsi tų pačių dovanų, registruokis, na ką, ir iki sekančios savaitės. Tai bus antras traukimas, na ką, o aš Darius Kiaulakis, miego ambasadorius, linkiu klestėt fantastiškai išsimiegojus. Ate!